Tai, na, aš galiu pasidalinti tokia profesionalia paslaptim, kurią žino žmonės turintys daugiametę patirtį. Tai, kad mokant yra keletas tokių pamatinių dalykų, labai įdomių, vienas iš jų tai yra, kad turi būti suderinta teorija ir praktika, kad iš vienos pusės žmogus gali turėti labai puikią praktiką, gali būti labai sėkmingas, na, sakykime, būna tokia atveju, kad koks nors ten milijardierius moka daryti verslą, bet jis nemoka kalbėti, nemoka perpasakot, galbūt ne visada jis supranta modelį, tą receptą, kaip jis tiesiog pasiekė, jis tiesiog kažkokį instinktą turi. Ir jis net savo vaikam negali perduoti šitų gebėjimų. Kitaip sakant, tai reiškia, kad jis, na, ta tokia pedagoginė prasme yra silpnas, nors verslinė labai puikus verslininkas. Ir tai būna daugybės ryčių. Tai ir atvirkščiai yra žmonės, kurie puikiai išmano kažkokį teoriją, labai mėgsta skaityti knygas ir gilintis į kažkokį modeliavimą ar teoretizavimą. Bet jie tų dalykų nėra išbandę praktikoje. Išmanimas yra toks pusinės, vienu ir kitu atveju. Tai tuos abu dalykus suderinti, tai yra, na, tam tikra prasme menas, ir tai yra ir ne taip paprasta, ir kartu labai įdomu. Antras momentas labai įdomus tai, kad žmonių mokymas yra labai stipriai primena kompiuterių programavimą. Čia, aišku, tiem, kurie išmano, kas yra kompiuterių programavimas, ten viena raidė, vienas žodis vietoje ar klaida kažkokia padaryta, jinai gali po to labai toli nunešti į šoną, reiškia žmogui, jeigu jisai netaip suprato, ar netaip paaiškino, ar netaip suprato. Tai mokyto užduotis yra taip perpasakoti žinias, kad mokinys, na, pilnai suprastų tai, ką jisai, tai kas jam buvo perdodama. Ir būtų labai įdomu stebėti, kaip žmonės daro klaidas, sakykime, mokiniai, kai jie vieną pasakoja, o jie po to kaip perpasakoja, paaiškiai, kad visai visiškai kitaip suprato, vos nepriešingai. Tai čia yra vėl niuansai tam tikros paslaptys, tam tikri profesiniai receptai mokymo. Po to trečias tai yra dalykas, kad reikia žinot, kam pagal kokį lygį pasakot, na, yra, sakykime, maži vaikai, yra saugiai žmonės, motivuoti studijavimo mokymus ir nemotivuoti, reikia pagalvoti, kam, kada ir ką sakyti arba nesakyti. Ir dar labai įdomus momentas, kad be viso šito reikia perdavimo metu, panašiai kaip su ugnim, kaip sakykime su olimpinės ugnies fakelo perdavimo, mokytojas perduoda tam tikrą ugnį iš savęs į kitą asmenį. Na, tai iš tikrųjų yra tam tikra aktyvumo forma, kurią mes vadinam įkvėpimu arba tam tikra inspiracija. Na, čia latino kalba. Tai jeigu žmogus yra įkvėptas pats ir jisai žino, kaip tą įkvėpimą gavo ir kaip jį perduoti, tai jisai gali tai perduoti mokiniui. Ir jisai tampa įkvėptu, jisai gauna tokį, sakykime, impulsą ir jo gyvenimas keičiasi, jis pradeda daug aktyviau gyventi, bent jau to atžvilgiu, kuriuo jis kažką tai išmoko. Ir tam perdavimui reikia turėti pakankamai daug jėgos, nes tu perduodamas tą impulsą, tu išspinduliuoji iš savęs labai didelę gyvybinę jėgą. Ir kartu, kaip rašo vienas senas Nahamadi tekstas, yra labai svarbu, kad tas, kuris kalba, tas, kuris moko, kad jis turėtų meilę, kad jis mylėtų savo mokinį, kad jis, taip sakant, besąlygiškai atiduotų tą žinojimą, tą kažkokią paslaptį receptą. O tas, kuris priima, kad jis turėtų besąlygišką tikėjimą mokytojų, iš kurio jis tą žinias gauna. Tai perdavimui, kitaip sakant, to fakelo perdavimui turi būti dvi sąlygos. Turi būti, reiškia, besąlygiškas atidavimas ir besąlygiškas priėmimas. Jeigu šito vienos iš tų sąlygų nėra, mokymo procesas neįvyksta. Ir mokytojas, aišku, turi stebėti, ar
ar šitos dvi sąlygos yra įgyvendinamos. Dar aišku, dar yra, na, man aišku, gal kitiem neaišku, bet man aišku, kad dar labai įdomus dalykas yra rūšiuoti žinias pagal kokybę ir žinoti, kurios iš tų žinių ar kuri iš tų informacijos formų yra, ar tipų informacijos, kuri yra kam tinkama, ar ne kokybiška, ar ne aukštos kokybės, ar žemos, ar ne koncentruota, ar ne nekoncentruota. Ir visą laiką labai gerai pagalvot, reiškia, ar tu kokybišką informaciją perduodi ir ar klausytojas ar mokinys pasiruošęs, sakykime, kietam riešutui, ar jo dantys įkas tokį riešutą, ar ta informacija nebus per kietą, per sunkį, per stiprį, gal reikia kažką lengvesnio patrodo, pradinuko lygio, o ne pasakot kažkokių aukšto lygio gilių dalykų. Ir yra daugiau įdomių dalykų šitoj temoj. Čia galėčiau ilgai kalbėti apie tai. Tai sunkiausia galbūt būna, na, įvairių atvejų, bet vienas iš tokių atvejų yra nestandartinės situacijos, kai, sakykime, konsultuojant ar mokant žmogų, tu sužinai, kad pas yra kažkokia tai didelė problema, tai gali būti užleista ilgai problema, daug metų nedaryta sprendimai, žmogus, sakykime, plaukia pasroviui, pasyviai, neirklavo, kaip ten kiti sako, aktyviai, ir jis toli nuplaukė nuo savo kurso, nuo savo krypties, kur jam reikėjo nuplaukti, ir jį traukti iš tos situacijos ir gelbėti būna labai nelengva, reikia labai daug jėgų ir reikia labai dar pagalvoti, ar iš viso įmanoma ištraukti, ar jis pats padeda, ar jis pats nori, reiškia, grįžti tą savo kryptį. Tai ypač, jeigu tai yra nestandartiniai atvejai ir tam tarpe, jeigu tai būna užleisti atvejai. Ir tuo pačiu, jeigu tai būna užleisti atvejai, kurių, sakykime, tokiu atveju būna šeimose, tai šeima daug metų nedaro jokių pastangų, laukia vienas sutuoktinis iš kito kažkokio aktyvumo, pas nieko nedaro. Ir abu nieko nedaro ilgus metus ir eina prie labai didelio tokio, kaip jūs sakyti, atskirties santykiuose. Ir jie prieina prie skirybų ir po to iš tų skirybų ištraukti jau darosi labai sudėtinga. Tai yra daug geriau, jeigu žmonės pakankamai anksti kreipiasi, greitai kreipiasi, staigiai, kol dar neįsibėgėjo problemos ir kad tai galima labai greitai padėti. Bet tai nebūtinai skirybų klausimai, tai gali būti kažkokie gyvenimo prasmės klausimai, santykių klausimai, personalo vadybos klausimai, gyvenimo tikslo klausimai ir taip toliau. Taip pat dar atskiras klausimas tokių nemalonių momentų būna, jeigu staiga atrandi, kad mokinys ar klientas ar klausytojas yra apskritai žemos motyvacijos, jam reikia pirma kažkokių motyvacinių mokymų, taip sakant, jo ten dvasę pakelt ar jį, reiškia, įgražinti, įkvėpti kažko, tai įgražinti įkrypti į prasmę gyvenimo ir tik po to kažkokius jo konkrečius klausimus spręst, tai šitie atvejai iš jūsų reikalavo labai daug jėgų ir dar ne visada tai baigėsi sėkmingai, ne visada tai pavyksta tą žmogų išjudinti ir taip sakant, jį padaryti autonomišku savaigiu, kad jisai pats galėtų toliau gyventi savarankiškų gyvenime. Būna sunkiu atveju, kai žmonės yra suaugę, jam ten 40-50 metų, o jie staiga atrinkti, kad jis gyvena 15-mečio lygyje, kad jisai dar paauglystės neišėjęs savo mąstymu ir savo savarankiškas yra, jam reikia, reiškia, ten mamos ar tėčio patarimų. Tai ko tik nebūna, kokiu tik nebūna atveju, pačiu įvairiausiu. Turiu pasakyti, kad kažkada, gal 10-15 metų atgal, tai buvo gana sunku, bet aš radau tokį labai gerą šaltinį apie na, taip vadinamas auksinės kritikavimo taisyklės, beje, galite rasti internete. Aš esu jas surūšiavęs, lietuvių kalba yra išleista ir paviešinta.
Tai tų kritikavimo taisyklių pagalba galima gana greitai atrinkti, atrušiuoti du tipus kritikierių. Vieni kritikuoja labai konstruktyviai, mandagiai ir aiškiai ir geranoriškai, kiti kritikuodami iš tikrųjų turi tikslą įžeisti asmenį, kalba asmeniškumais, jie neturi, sakykime, jokių konstruktyvių patarimų ar kažkokių argumentų, o jų tikslas yra tiesiog ataka prieš asmenį ir jie ieško tam progos. Tai jeigu klausytojas, na, sakykime, jeigu jūs esate to klausytojo pozicijoje ir jūs puola su kritika, tai reikia turėti įgūdį gan greitai, taip, na, gana staigiai atpažinti, kuris iš šitų atvejų, jeigu atpažįsta, tai vienus priimt labai šiltai nuoširdžiai ir jiem labai daug dėmesio kreipti, tiem, kurie konstruktyviai kritikuoja, o tiem, kurie puola asmenį, na, jų reikia kuo greičiau atsiriboti, net nepradėti pokalbio, tiesiog eiti pro šalį ir neturėti reikalų, nes gali tiesiog labai didelį konfliktą ir tai bus nuo to tik visiem blogiau. Tai aš įgyjau šitą gebėjimą, na, daug dieve, kad daugumoje atveju man pavyksta, aišku, gal ne visada, bet tos žinios man padarė labai didelį pokytį šitoj temoj ir ačiū Dievui su daugumo atveju pavyksta susitvarkyti, o apskritai, ten, sakykime, interneto diskusijose apskritai nerekomenduoju dalyvauti. Aš turiu minyti tas, kur yra labai tokie juodi komentarai, ten verda aistros, ten daug asmeniškumo, ten labai pavojinga vieta ir negaiškai tam laiko ir neišvaistykite jėgų. Šiaip dar reikia turėti omeny, kad lietuvių psichologiniai nacionalinio charakterio tyrimai parodė, kad lietuviai yra gana, turi daug problemų bendravime, kad tai yra, kad Lietuvoje yra žmogiško bendravimo katastrofa ir, na, ten atskiras toks punktas yra, kad labai stiprus pavydas tarpusavio, toks gilus, nematomas, sunkiai aptinkamas. Ir šitą dalyką įveikti ir aptikti yra labai, labai sudėtinga. Na, reikia, taip, sakykime, pakankamai giliai žinoti šitą reikalą ir turėti įgūdį. Na, dar įdomus momentas su kritika, kad yra interneto kaip paplatintas toks atvaizdas, tokia vadinama komunikacijos piramidė. Jinai rodo, kad žmonės, kai nebeturi argumentų ir nebeturi ką pasakyti, ir galima sakyti, pralaimė diskusijoje, jie paprastai po to daro ataką prieš asmenį. Ir ta ataka tai yra asmeniškumai, tai rodo, kad jie pralaimėjo, diskusiją. Bet jie vis tiek nori kovoti, bet tai jau prasideda nesąžininga, ne graži kova, ne argumentų kova, ne intelektinė kova, bet tai yra jau asmens kova, kuri veda į labai labai didelius konfliktus, čia yra didelį konfliktų pradžioje, tai nedalyvaukit šitose situacijose. Šiai bendrai įdomiausi momentai, įsimintiniausi yra, kai sakykime, mokant pasakai kažką labai svarbaus ir žmogaus, sakykime, no, klausytojo gyvenimas keičiasi iš karto. Sekundžių bėgyje arba dienos bėgyje, reiškia, pradeda daryti kažkokius labai svarbius sprendimus gyvenime, kurių anksčiau nedarė, kurie buvo jam likę neįspręstis, spragos tam tikros gyvenime. Ir kai jisai sužino per receptą, tai kartais galima stebėti tokį momentą, kad žmogus vidury renginio pašoka ir išbėga, ar polas skambint kažką, reiškia, veidos spalvo pasikeičia, jisai kažką labai svarbu supranta. Ir aišku tampa, kad jis turėjo kažkokią didelę problemą, kuri buvo neišspręsta ilgą laikotarpį, jį labai slėgė. Ir staiga jis išgirdo kažkokį esminį atsakymą. Ir jam atlėgo, jis padarė sprendimą, kaip tą dalyką daryti. Ir man pačiam yra taip buvę vieną kartą. Aš klausiau vieno labai, labai svarbaus lektoriaus paskaitas. Man pačiam buvo neįspręstas svarbus klausimas ir aš išgirdęs tą atsakymą. Savo gyvenimą pakeičiau per 15 minučių. Aš buvau
buvau, reiškia, įstrigęs, o po to staiga, reiškia, vos nekai raketai iššoviau į visai naują gyvenimo etapą. Būna labai įdomių momentų, įsimintinų, kai sakykime, žmonės vidury renginio matai, kad jie būna, na, įsitempę pradžioje, jie abejoja, galvoja, na, ką jis čia tokį išgirs. Ir tu matai, kaip per minutės ar pusvalandį keičiasi jų kūno kalba, jie atsipalaiduoja, pradeda labai dėmė klausyti, veido išraiška keičiasi. Ir staiga kažkokiu momentu matai, kad jie kažką labai svarbu suprato, jie po kažką užsirašinėt, galvot, reiškia, ten ranką kelią po to pripuola po renginio ar pertrauką klausinėja klausimų labai svarbių. Ir ypač įdomu, kai žmogus, kurie aš pradžioj, reiškia, buvo labai skeptiškas ir kritiškas, ir labai gerai, kad buvo kritiškas, o eigoj ir gale jisai tampa pačiu, šilčiausiu, pačiu, na, geriausiu pasiekėju, netgi gyventų visam gyvenimu. Tai labai gerai, kad žmonės turi kritiškai, kad jie masto savarankiškai, ne, kaip sakėt, nenurija visko to, kad tu pasakai. Na, čia yra atskira didelė tema, jeigu ją, taip sakant, trumpai papasakoti, tai aš sąmoningai dariau tam tikrus bandymus eilę metų, žinodamas iš neurologijos ir neurofiziologijos, kad žmogaus smegenų galia yra labai didelė, kad ta prasme potenciali galia yra labai didelė. Ir aš bandžiau studijuot gana didelius kiekius ir gana sudėtingos informacijos, daug sudėtingų šaltinių, ir man buvo labai įdomu, ar pavyks jos kažkaip sujungti, nes pradžio atrodo beviltiškai, labai pernelyg sudėtinga, pernelyg didelis iššūkis. Bet vėliau sužinojau, kad ir kai kuriuose universitetuose studentam yra duodami labai didelį skaitimo krūvį, na, sakykime, vienam Budapešto universitete yra kiekvieną dieną reikia studentui perskaityti 500 puslapių teksto, kad jis galėtų po to dalyvauti paskaitose kitą dieną. Jeigu jis to krūvių negali pakelti, tai dėja, jis negali nestudijuoti. Tai aš tą dariau instinktyviai pats, labai panašiai, aš studijau labai didelius kiekius šaltinių ir skaičiau labai daug. Ir man buvo toks potis, kad informacija kažkokiu būdu po to susijungs. Tai po to paaiškėjo, kad taip ir yra, kad panašiai kaip chemija, jeigu jūs, sakykime, paimsite prisotintą druskos tirpalą ir jį garinsite ir jį šildysite, jisai vanduo išgaruoja ir tas, sakykime, chaotiškas skystis, jisai staiga pradeda kristalizuotis, tokia labai gražios formos, tokios kaip snaigės, kaip medžių šakos, na, tokie kristalai pradėjo formuotis. Tai vaikystė, aš atsimenu, vaikai eksperimentuodavo, tai žaisdavo tokius žaidimus su persotintu druskos tirpalu. Tai tas pat yra su žiniom. Jeigu tu žinias koncentruoji, studijuoji didelius kiekius, jos pradeda dėliotis tam tikrą medį ir galiausiai tu atrandi, kad iš tikrųjų egzistuoja tam tikras konkretus, taip vadinamas taksonominis medis, kurio, prastai kalbant, tai reiškia, kad žinias galima sudėlioti tam tikras lentynėlės. Tos lentynėlės yra neišgalvotos, o išrastos, atrastos, tiksliau sakant. Ir kai ta lentynėlių sistema pas tave atsiranda, tau labai lengva yra nauja informacija, žinai, kur įdėt, ir gali tą temą labai giliai vystyti. Ir labai lengva tame visame susigaudyti, o kol tos taksonominės lentynėlių sistemos nėra, tol tai iš tikrųjų labai sunku. Tai va tokiu būdu ir susidėliojo, ir sutilpo tas visos žinios, ir man yra labai įdomu tyrinėti labai daug skirtingų temų, nes man asmeniškai tai yra viena labai didelė tema, tai nėra kažkokių skirtingų temų, jie susidėlė. Aš labai gerai, kaip jos visos susijusios ir persipynusios.
Na, šiaip geras klausimas, aš niekada apie tai taip negalvojau, bet su pirma man pačiam yra įdomu ir aš naudoju tokius vadinamus neurobinius metodus, tai yra, kad pastoviai aš iešku kažko naujo, kažko įdomaus. Ir netgi vienam Nahamadi tekste yra pasakyta parašyta tokia frazė, kad ieškantysis nesiliauja ieškojęs ir po to bus labai nustebintas to, ką jis atras. Tai aš tą metodą naudoju, tą nepaliaujamo ieškojimo ir aš matau, kad žmonėm taip pat yra aktualu pastoviai sužinoti kažką naujo, kažkokius naujus aspektus, kažkokius naujus gyvenimo niuansus. Tai taip pat jie patys dalyvaudami mokymų metu, užduodami klausimus, jie man neleidžia taip pat sustoti. Ir visas šitas bendras procesas yra nepaprastai įkvepintis ir jaudinantis, nepaprastai įdomus ir man, ir klausytojams. Tai aš jau tikrai žinau, kad man pačiam niekada nepabos. Ir tie žmonės, kurie yra mano autoritetai ir mano mokytojai, žinau, kad kai kurie iš jų gyveno labai ilgą gyvenimą, ten virš 110 metų, tai jie iki paskutinės dienos studijuodavo kažką, tyrinėdavo, mokydavo kitus mokinius ir tai kartu leido jiems ilgai gyventi ir tai leido jų gyvenimus padaryti nepaprastai įdomius ir įkvėpimčius. Šiaip tai aš visą laiką veikiau greta mokymo kažką, kažką, kas man buvo labai įdomu, tai, kaip sakant, tai yra mano gyvenimas, kurio tik tai dalis yra mokymai. Aš gyvenu gyvenimą aktyvų ir dar mokau, bet visą tai labai persipinė. Tai man visą laiką buvo įdomu, ką nors veikti naujo, neįprasto ir įdomaus. Vienu metu aš turėjau netgi labai didelį sąrašą tokių veiklų, kurias aš bandžiau ir dariau ir padomėjausi, bet keli iš tų dalykų yra išlikę galbūt visam gyvenimui, tai aišku, ir daug kas mėgsta keliones, aš labai taip pat mėgstu keliauti, pamatyti pasaulį ir ypač pamatyti naujas vietas, nebažinėt vieni tas pačias vietas, na nebent ten jos kažkokios labai ypatingos. Toliau, mane visą laiką domino tam tikros unikalios, neįprastos sporto šakos. Sakykime, aš vienu metu norėjau lipti kalnus, paaiškėjo, kad tai ne man, norėjau skraidyti su sklandytuvu arba pilotuoti sportinį lėktuvą, paaiškėjo, kad tai ne man, bet vietoj to aš iššokau su parašiutu ir paaiškėjo, kad tai man. Aš pradėjau važinėti dviračiu ir daug metų daug važinėjau, vos netapau sportininku vienu momentu dviračių sporte. Toliau aš neužilgo pradėsiu plaukyti su burlente, kas buvo mano labai didelė svajonė. Ir pirmieji mano bandymai plaukti su burlente mane patį nustebino, kad tai iškart labai lengvai pavyko. Ir tie, kurie matė, sakė, kad pas mane yra kažkoks instinktas, gal iš kažkur, tai sunku pasakyti iš kur. Aš kažkada grojau fortepijono, po to nustojau groti, tai man pakeitė suvokimą apie muziką. Vienu metu, prieš 10 metų susidomėjau tvarkos įvedimų daiktuose ir netgi mokymus iš to dariau. Angliškai tai vadinama yra declutter. Ir dabar yra labai populiari tokia japoniška knyga apie tvarkos įvedimą. Tai man yra malonumas rasti kažkur kas giminaičius ar pažįstamos ar artimus žmonės namuose betvarkė ir ją greit sutvarkyti, nes aš turiu malonumą, aš patiriu malonumą klasifikuodamas daiktus, plus tai yra sportas, tai man duoda progą pasitraukti nuo informacijos, nuo kompiuterio, nuo sėdėjimo ir fiziškai judėti. Tai yra didžiulis malonumas, kai tu turi tokį kontrastą tarp skirtingų veiklų. Toliau mane domina Viduržemio jūros regiono kultūros, visas tas regionas ir tam tarpe konkrečiai tų šalių kulinarija, kulinariniai receptai, maistas, man labai įdomus. Toliau įdomus yra rinktiniai filmai, aš kažkada dirbau televizijoje ir mano kolegos mane išmokė profesionaliai atsirinkinėti filmus.
ir ne tik atsirinkinėti, bet jos matyti tokių profesionalių žvilgsnių, žinot, kas juose yra vertinga, kaip jie buvo statomi ir taip toliau. Žinot, tokius užkulisius man visada labai įdomu. Paskutinis mano atradimas tai yra tai čia, aš pradėjau lankyti pratybas, sportinės mankštas, tai čia ir sugūno kombinacija, bet tai nėra visai nauja, aš kažkada dar paauglystėje mokyklos laikais buvau pradėjęs domėtis koviniais menais ir mano solo draugas mane įtraukė, tai ir šitoje srityje aš irgi nesu visai naujokas, bet šį kartą tai čia atrodo, kad bus visam gyvenimui, mane tai labai užkabino ir jau dabar laukiu progos, kada bus vėl galimybė dalyvauti tokiuose užsiėmimuose. Iš vienos pusės tai yra labai stiprus atsakymai į sunkiausius gyvenimo klausimus, kurių visi žmonės ieško gyvenime kartais dešimtmečius ir neranda tų atsakymų. O tie atsakymai yra jau per istoriją, per tūkstančius metų išgrininti ir man buvo be galo įdomu tos atsakymus surinkti iš daugybės šaltinių ir jas sukoncentruoti į vieną koncentratą, papasakoti šiuolaikinę kalbą lietuviams. Iš kitos pusės tai yra klasikiniai, taip vadinami, išminties mokymai, kurių šaltinių yra labai daug. Išminties mokymų esmė yra ta, kad jie, išmintis tai yra visų pirma labai gilus žmogaus savęs pažinimas, tai yra kažkas tokio kaip psichologija, bet daug daugiau. Ir išmintis reiškiasi gyvenime, na, visų pirma, tam tikra energija žmogaus, tam tikro aktyvių gyvenimo būdų, tai jeigu žmogus tokius mokymus studijuoja, jis po to, galima sakyti, gauna labai stiprų impulsą ir pradeda labai aktyviai gyventi, labai skirtingai negu jis darė tai iki tol. Na, šiaip man tai buvo pradžioje labai sunkus klausimas, aš ilgai negalėjau jį savo atsakyti ir aš eksperimentavau su įvairiausiom sritim ir profesijom ir veiklom ir projektais. Bet lygiagrečiai mano kūnas darė mokymus. Aš 30 metų užsiėmiau mokymais, bet kažkaip mano, taip sakant, protas prieštaravo. Protas sakė, kad ne, tu turi daryti kažką kitą, tu turi būti stambių kažkokiu tai akcininku ar ten fabrikantu, ar vadovot kažkokiai didžiuliai kompanijai, ar būti kažkokiu labai sureikšmintu asmeniu. O mokymai man atrodė, kad kažkokia kukli, nuobodi veikla, buvo toks įvaizdis nuo tarybinių laikų apie mokytojo darbą. Bet realiai paaiškėjo, kad aš tą geriausiai galiu daryti. Ir gyvenimas įrodė, kad iš tikrųjų tai tapo mano pačia svarbiausia veikla ir pačia įdomiausia. Ir tai man teikia patį didžiausią malonumą. Ir aš matau, kad žmonėm tai teikia labai didelę naudą. Tai tą rodo atsiliepimai gyvenimo žmonių istorijos, sėkmės istorijos ir taip toliau. Iš kitos pusės aš dariau tam tikrą specialų tyrimą. Aš naudojau tam tikras metodikas, testus ir formulės, kaip nustatyti savo gyvenimo misiją ir tikslą. Kryptį ir profesiją ir tai taip pat suvaidino labai svarbu. Na, jiems galima daug visokių standartinių dalykų, tipinių dalykų palinkėti, bet vieną dalyką unikalų aš paprastai linkiu, tai yra pašalinti savo išankstinę nuomonę ir padėti į šoną išankstinę nuomonę, padėti į šoną viską, ką jūs žinote, visi taip sakant laikinai stalčių ir įsisavinti visiškai naujas stiprias žinias ir jeigu po to, kai įsisavinsite, dar prireiks to jūsų archyvo stalčiuje, tai gražinkite atgal ar kažkokias jo dalis. Ir pamatysite labai didelę naudą, nes jeigu yra, taip sakant, spinta užpildyta, tai ją nieko naujo negali dėti. Ir jeigu, sakykime, seni rūbai neišmetami, tai neįmanoma
sutalpinti naujų rūbų. Ir tai man yra buvę, bus tokia situacija vieno mokymo metu, kai aš atvažiavau labai arogantiškas, aš galvojau, kad o čia aš labai jau daug žinantis, patekau į labai stiprią mokyklą ir toj mokykloje mokiniai man pasakė, kad, sako, Tomai, tu pasidėk į šoną viską, ką žinai, išmok viską, ką mes mokom ir po to pažiūrėsi, kas yra vertingiau, ar senos tavo žinios ar naujos. Ir jie buvo 100% teisus, aš iš tikrųjų, reiškia, padėjau viską į šoną ir kai įsisavinau tai, ką jie davė, tai man buvo didžiulis kokybinis šuolis. Tai yra vienas iš sunkiausių dalykų, ką ta išmintinė nuomonė įvykti nėra taip paprasta. Aš neseniai pirmą kartą gyvenime po ilgų metų padariau savo internetinę online mokyklą, mokymų sistemą, kur sudėjau didžiąją dalį savo mokymų įrašinėtų video per gal kokius, nežinau, 15-20 metų. Na, tam tarp ir audio, ir tekstai, ten yra daug medžiagos. Ir tai gali surasti tinklapyje edu.girdzijauskas.com. EDU, tai pirmos trys raidės nuo žodžio education. Tai ten jūs rasit visas mano temas, jos yra sugrupuotos į tam tikras kategorijas. Šiuo metu toje sistemoje yra apie 100 įrašų ir šiuo metu mes darom akciją, kurios metu galite įsigyti visą šitą komplektą, tapti šios mokyklos, internetės mokyklos nariais praktiškai visam gyvenimui. Nes ta medžiaga, kurie ateis nauja, jau jūs gausit nemokamai.